Iš tikro per pažintis daugiau, sakykime, susipažinau per vieną veiklą darydamas Bergene su viena mergina, kuri pasakė, kad yra iš mokykla tokia. Reiškia, pabandyk pasiskaitinėti apie Evgenijus Černyš mokymus. Ir pabandžiau, pasižiūrėjau vieną kitą webinarą ir užkabinau. Iš tikrųjų supratau, kad webinarų tokių paprastų, trumpų neužtenka. Reikia pilną paimti mokymų kursą. Tai taip ir kreipiausi tiesiogiai ten, reiškia, iš mokyklos vadybininkus ir taip ir įstojau į klubą, vadinkim. Kaip bebūtų, iš tikrųjų, galbūt trūko to tokio pasitikėjimo savimi, kad galiu vienas daug ką padaryti, kad nebūtina ta kažkokia išskirtinė komanda, kuri padėtų sustiguoti vieną ar kitą klausimą. Taip pat supratau tokį dalyką, kaip kad reikia tobulėti, kad reikia augti, nes ant laurų užmygti negali. Ateina gyvenime toks periodas, kai tu tiesiog paskęsti rutinoj ir gyvenimas tave pats pradeda mokyti. Ir taip dažnai yra nutikę ir pačiam, ir aplinkinės esu tai pastebėjęs. Tai vat iš mokyklų davė man tokį supratimą, kad nestovėti vietoj, tobulėti, augti. Aišku, iki to irgi tas buvo, tik nežinau, kaip tinkamu būdu tą daryti. Tai nukreipė. Taip, nukreipė, kad dar stipriau, kad, ta prasme, eini gerų kelių ir eik toliau. Ta prasme, nėra čia ko gaiš laiką blaškytis. Ir taip pat koncentravimasi, fokusavimasi į tai, ką darai. O, sakykim, Evgenijus kaip lektorius, koks jis? Kaip čia pasakyti, taip trumpai. Matosi, iš prusės turi daug žinių, praktinių. Reiškės dalykų, pats verslus gykūrės darės ne vieną ir ne du, o dešimtimis įvairiuose šalyse. Tik, kad tai nėra akių dūmimas, o kad tikrai... Taip, taip, tai jaučiasi, iš tikrųjų pabendravo su žmogum, kad jisai turi patirties. Ir tokios, kurios mes neturime. Ir gal ta patirtis kokiam prakūdusiam verslininkui gali atrodyti teorinė, kol jisai nepasigilina ir su juo neišdiskutuoja kokią nors tai temą. Ir bet kuris verslininkas, aš manau, gali atrasti jame tą kropelytę, kaip čia pavadinti, tuos išminties, kurios gal ir trūko jam versle. Ir dėl to galbūt vienokio ir kitokio principų sustojo tam lygmenį ir nebeauga. Tai tiesiog pokalbis su juo ir pasikonsultavimas gali privesti prie to, kad verslas pradės augti. Tarp darbuotojų taip, įdarbinant žmonės, susikalbėjimo principų, instruktuojant, pateikiant informaciją. Atsirado gal toks aiškumas, kaip tinkamai aiškiai nuteikti, nebijoti pasakyti, ta prasme, ne tai, kad nebijoti, bet iš esmės pasakyti maksimum tiesos. Išdrįsti pasakyti maksimum tiesos ir kad kuo greitesnėme etape nubraukti arba pratesti santykius. Jeigu mato darbuotojas, kad jis nepatems, tu jam išaiškini iš karto, kad nuostolių nebūtų nieko. Pasakai, 10 punktų planą bus taip. Jeigu tau netinka, sakyk dabar, negaiškime laiko, nei jūsų, nei mūsų, jokios meiškumų, ta prasme. Aš anksčiau taip gal nemokėdavau tiesiogiai pasakyti. Yeah. Temdavau, ta prasme, iki galo, kai bus, žiūrėsim, tada spręsim. O dabar supratau, kad geriau iš karto piratinėme etape tą padaryti ir nebegaišti laiko. Tada visi sutaupo ir laiko, ir pastangų, ir energijos. Aš manau, visada yra verta į vienokius ar kitokius mokymus investuoti. Evgenijaus mokymai yra išskirtiniai, teko man domėtis vienais kitokiais, reiškia, realizacijos savišvietos, reiškia, metodais, bet Evgenijus turi tos išminties, yra ta, vadinkime, energija, kuri persiduoda žmonėms. Žmonės tampa veiklesni, žmonės tampa labiau pasitikinti savimi, sutiekiamos žinios, jos yra lengvai integruojamos į verslą, į gyvenimą, į santykius.